Nauja tradicija, viršų niekas čia neslakstys. Draugai, jūsų sveikatą. Taip, iš karto, iš pat pradžių norėčiau atsiprašyti dėl galimų trikdžių, dėl to, kad galimai reikės sustabdyti trumpam podcast'ą ir po to man pratesti, kadangi aš laukiu iš DHL skambučio. Turi man pristatyti vieną siuntą, ir ten kažkoks jovalas gavosi su to DHL, paskambino, to kažkur dingo, dabar pasakė vadybininkai, kad perskambins po kelių minučių, jau praėjo pusantros valandos, nieks neperskambina, nu kažkas labai labai keista. Taip, kad draugai, jeigu suskambės telefonas, nepažįstamas numeris, ypač tai žinokit, turėsiu pakelti ir turbūt kelių minučių sustabdysiu, bet labai nenorėčiau to daryti, nes 2016 metais, kiek buvo padaryta šito podcast'o, 2017 metais, kiek buvo padaryta, šiemet kiek yra padaryta. Nei vieno karto aš nestabdžiau, buvo įrašoma viskas pirmų dublių, be jokių užlaikymų, be jokių stabdžių ir taip toliau. Kol nepamiršau, žiūrėkit. Labai įdomus atvejis. Tuo aš jums perskaitysiu žinutę, tikiuosi, Ramūnas nesupyks. Žiūrėkit, geriau aš, nu, praeitą kartą aš jums pasakojau apie tą kokosų vandenį. Nieko daugiau nepasakosiu. Nereklamavau nieko. Rašo man, turbūt aš pat pradžių pasakysiu, ką man parašė, ir pato pasakysiu, kas parašė. Į Facebooką tiesiog į mano asmeninį puslapį rašo man žmogus. Labas vadybė, norėjau pasakyti, ačiū už gerą žodį. Grepo, tai mano firma ir ta kokosų vandenį, kurį gėriai, aš gimenu. Ačiū. Ir rašo man Ramūnas Višniauskas. Ramūnas Višniauskas tai yra tas sunkiai atletis mūsų lietuvis. Aš sakau, Ramūnai malonu, iš kur atskrėjo žinutę pa mano video ir paminėjimą. Nes, nu, toks sakykim, nišinis video, kurį žiūri arba klauso tikrai nedaug žmonių ir pamatė, ir tuoj dar papripasakosiu bairį. Jis man rašo, mano firmos direktorius atsiuntė video. Jis galvojo, kad aš čia užsakiau. Nu, sakau, mane ir taip kaltino reklama. Sako, kad prieš tai Monsterį smokėjo, po to Pepsi, dabar grepa man moka. Nu, pažvengėm ir sutarėm su juo beje padaryti podcastą. Jisai pats, kaip supratau, gyvena dabar Klaipėdoje, tai arba aš Klaipėdoje atsidūsiu, arba jisai Vilniui, tikiuosi jisai Vilniui greičiau ir turbūt atsiras, tai turbūt, kad Vilniui padarysim su jo podcast'u. Labai noriu su jo pasikalbėti, labai paprastas žmogus, labai atviras, mane visada jisai žavėjo, kad aš mačiau jo pasiekimus ir kai mačiau jo intervus ir kai jisai buvo netgi laidų vedėjas, jūs pamėlgiu, jisai vedė. Bet abu, man atrodo, kažkokią tai laidą įsivedė ir aš dar tada pamenu, blemba, toks didelis, plikas, raumeningas, stiprus bičas ir toks juokingas, toks šmaikštus, toks mėgsta prie bairio, sakykime, mėgsta pajaukauti, nu, tai mane jis kažkaip visada, žinokit, žavėjo. Tai va, tai padarysim su jo podcast'ą, tikiuosi artimiausiu metu. Taip, apie vandenį, beje, tas vanduo, tai viskas sukeis, susisiekė Ramūnas, pabendravome su jo. Žinokit, aš neįsivaizduoju, kad tiek daug žmonių stebi mane ir ypač stebi ir žiūri vat, štai tokio tipo video. Aš niekada negalvoju iš tikrųjų, kad tai bus. Ir po to video, po praeitos savaitės, kur aš pasakau apie tai, kad mūsų vanduo yra labai prastas ir aš pradėjau pirkti vandenį buteliuose, man parašė minimum dviesi. Du žmonės man parašė ir abudu norėčiau pagirti. Vienas parašė, tiesiog parekomendavo vieną dalyką, nerekomenduosiu, nereklamuosiu, nes pats kol kas to nesinaudoju, tai nenoriu kažką ir jums pasakot. O kitas parekomendavo netgi patį sprendimą, tokį filtrą tai vadinamą. Vėlgi, kol kas nesinaudoju, ryt paryt turėtų man atvežti, sakėt savaitę įduos pasinaudot, pasižiūrėsiu, patiks ar ne, ir po to jau spręsiu, ar norėsiu įsigyti ar ne. Abudu norėčiau pagirti, ypač norėčiau pagirti Vilių už tai, kad jisai man parašė, todėl kad, žiūrėkit. Labai nišinis mano video, jisai žiūrėjo arba klausė jį ir jisai suprato, kad pas mane yra problema, kad pas mane yra skausmas. Ir jisai nieko nelaukdamas, jisai man iš karto rašo, labas, ta, ir iš karto duoda man sprendimą. Ta prasme, kaip pardavėjas, Vilius yra šaunuolis. Dabar pagalvokit patys. Beveik visada mes perkam viską iš skausmo. Jeigu mes nekalbam be abejo apie kažkokį tai ten, sakykim, būstą, arba kai mes nekalbam apie maistą, dar kažką. Dažniausiai kitas prekes mes pasirinkam būtent iš skausmo. Pavyzdžiui, mes perkam didesnį automobilį arba, sakykim, visureigį, arba kaip tik mažesnį automobilį, pavyzdžiui, kupė, dėl to, kad pas mus yra skausmas. Tai mums trūksta vietos automobilį arba mums per didelis automobilis yra miestui, mūsų parkavimo vietą ir taip toliau. Perkam tokį arba nokį automobilį. Ir kada Vilius surado, kad mano skausmas yra prastas vanduo, prasta vandens kokybė, suprado, kad aš išeities kažkokios labai superinės neradau ir nerandu, tai jis man pasiūlė iš karto sprendimą.
iš skausmo. Tas pats, pavyzdžiui, mano Zyras Academy. Zyras Academy yra nutaikytas, sakykime, į skausmą, bet iš gerosios pusės. Į skausmą. Mano santykiai yra pašlyje, aš nežinau, ką daryti, mano santuoka byra, arba mes su žmona, arba su vyru nerandam bendros kalbos. Skausmas yra, taip yra skausmas, kad santykiai turi, yra grėsmė santykiams suirti. Todėl mes darom seminarus, mokymus, kursus, kaip išvengti skirybų ir kaip pagerinti savo santykius. Zyras Academy. Kitas skausmas. Atsibodo samdomas darbas, norėčiau pradėti kažkokią tai nuosavą veiklą, bet nežinau, nuo ko pradėti. Skausmas yra, taip, dropshippingo mokymai, Jevgenijaus mokymai verslo BC ir Business Accelerator 2018 konferencija. Skausmas mes duodam vaistą, duodam informaciją, kaip numalšinti tą skausmą, kaip pagerinti ir pakeisti visą tą susidariusią situaciją. Tai vat Vilius labai gerai pastebėjo mano skausmą ir pasiūlė iš karto sprendimą. Taip. Apie ką mes su jumis šiandien kalbėsim? Vakar dariau Instagram'e live'ą. Beje, draugai, jeigu nesekat manęs Instagram'e, pagal jūs padarykit, tai vakar visą valandą labai gerai pabendravom, pakalbėjom apie knygas, pakalbėjom apie įvairius dalykus ir papasakosiu šiandien jums apie visą tai, apie ką vakar užsiminiau, bet sakiau, kad būtent pakalbėsiu apie tai būtent Zyras on Air. Tuoj dar vieną notą greitai užrašau, kad nepamiršiu apie ką pakalbėt. Paramos fondas. O taip. Taip, apie viską iš eilės. Žiūrėkit, kai visą pradedam nuo to, kad aš papasakosiu jums, ką veikiau praeitą savaitę. Ne tik, ką veikiau, bet ką įdomaus nuveikiau ir kuo galiu pasidalinti su jumis. Praeitą savaitę mes rašėm du kursus, sakykim taip. Vieno kurso dalį rašėm, jau antrą dalį su Saranė Vilionytė, vėlgi tai žmogus, moteris, mes darėm su ją podcastą, podcastas yra Zyras Academy bendruomeniai. Jinai pasakoja apie santykius, jinai pasakoja labiau iš moteriškos pusės, bet ir pasakoja apie moteriškumą ir apie vyriškumą. Bet jinai pasakoja, žinokit, iš tokios labai įdomios perspektyvos. Jinai nepasakoja apie tai, kad reikia atnešti gėlių, reikia išklausyti, reikia kiekvieną dieną, pavyzdžiui, vyru ateiti paklausyti, kaip paklausti, kaip moteris praleido savo dieną, kas buvo, kokios emocijos, 15-20 minučių skirti. Tai apie ką pasakoja dauguma, sakykime, santykių ekspertų. Tas Pazdarius Tražauskas apie tai pasakoja ir visiems labai patinka, viskas yra super. Bet Saranė man įdomi ir aktuali būtent tuo išskirtiniu požiūriu. Jinai labiau pasakoja apie santykius kaip apie pasimėgavimą gyvenimu, sakykim taip, jinai labiau tai pasakoja apie seksą, apie tarpusavio santykius ir apie kažkokį tai artimumą, jinai pasakoja apie tantrą, beje, Saranė yra tantros pradininkė Lietuvoje, būtent jinai prieš daug metų atvežė, sakykim taip, tantrą į Lietuvą ir neša tą ugnį tantros ir visiems pasakoja ir būtent skleidžia tą tantrą pačioj mūsų tėviškiai. Tai kuo man patinka Saranė, kad jinai labiau pasakoja apie tokius, apie fizinį kontaktą. Ir pavyzdžiui, mes rašėm jau antrą dalį to kurso, tai žinokit, viena dalis bus konkrečiai apie seksą. Ir žinot, įdomus dalykas apie seksą yra tas, kad kada žmogus pasakoja, kada jis kalba tokiom temom, tai būna, žinot, pavyzdžiui, per teliką jūs matot arba, nu, aš jau net nekalbu apie tai, kad kai, jeigu jūs prisiminsit mokyklos laikus, kai mums pasakojo apie seksą, matot, aš rusų mokykloje buvau, tai ten jis pasakojo, nu, ten tiesiog buvo gėda, ten tokie buvo žodžiai, epitetai buvo naudojami, vartojami, kad, nu, buvo tiesiog gėda man klausyti. Tai ir netgi dabar būna klausyti kokį nors intervą ir ten pradeda apie seksą pasakoti ir tau tarsi šiek tiek nejauku, nors tu sėdi už ekrano, bet tu žiūrėdamas ir tau pasidaro kažkaip nejauku, tu galvoji, kad čia blemba, kažkokius žodžius naudoja, kažkaip iš karto bandai primesti. Ir, nu, tau nepatinka. Bent jau man tai būna ir mano pažįstami, mano draugam, visiems taip atsitinka. Tai vat, kas liečia Saranį, tai žinokit, jinai beveik valandos trukmės vieną dalį iš to kurso pasakojo apie seksą. Žinokit, nebuvo nei vieno karto, kai aš norėčiau paraudonuot, mes dviese buvom kambary, tarpusme, aš ir jinai pasakojo į kamerą, nu, ir tarsi man pasakojo. Nei karto aš nepanorau paraudonuot, nei karto man nebuvo nejauku. Informacija buvo pateikiama labai, taip sakykime, žingsnis pažingsniui. Labai įdomiai, labai įtraukiančiai, naujoviškai, drąsiai, bet tuo tarpu pasikartosiu, nesijaučiau kažkaip tarsi, blemba, norėčiau dingti iš to kambario, arba norėčiau užsidengti, o taip pasižiūrėti, arba raudonai, paraudonuočiau, mano veidas raudonas taptų. Jokių šitų bairių nebuvo, tai šitas kursas yra labai geras ir įdomus, mes šią savaitę turėtumėm jį užbaigti ir Zyras Academy nariams jisai bus rodomas nuo rudens. Manau, kad nuo rugsėjo pabaigos arba nuo spalio jau pirmas video pasirodys būtent šio Saranė kurso. Jūsų sveikata.
Marius Jansonas. Žiūrėkit, aš mentoriauju. Kai aš grįžau po Amerikos, nežinau kodėl, bet pasipylė žinutės ir mailai, ir žmonės tiesiog teiravosi, ar tu mentoriauji, ar tu prižiūri žmonės, ar tu padedi jiems siekti tikslų. Tai aš supratau, jeigu yra poreikis, jo, jeigu yra paklausa, tai kodėlgi nepadarius pasiūlos. Tai dabar mentoriauju, tai jau draugai, į mėnesį priimu nedaugiau 3 žmonių, asmeniškai dirbu su 3 žmonėm ir viskas, bet individualiai su kiekvienu iš jų. Kol kas daugiau nenoriu priiminėti, nes noriu maksimaliai daug laiko jiems skirti. Tai su vienu žmogom mes dirbom, praeitą savaitę pasibaigė mūsų 3 mėnesių darbas. Jisai užsiminėja iki šiol nekilnojamų turto, jisai investuotojas yra, jisai ieško būtą, 2-3 nusiperka būtą, jį suremontuoja, parduoda arba paleidžia trumpalaikį nuomą ir taip kaupia savo arba kapitalo, kada kapitalo prieaugį padaro, kada nusiperka, suremontuoja ir parduoda, arba kai nusiperka, suremontuoja ir nuomoja trumpalaikį arba ilgalaikį nuomą, jie pasidaro savo pasyvias pajamas. Ir mes su juo kalbėjom apie finansavimą, sakau, o tai jisai sako, šiek tiek trūksta finansavimo man, kad pritraukti lėšų būtent brangesniam objektui, kad galėčiau procentaliai daugiau pinigų užsidirbti. Aš sakau, klausyk, o kas pas mus Lietuvoje yra kietas, gal žinai, kas yra pas mus kietas bičas, kuris papasakotų apie finansavimą, apie investavimą, apie visas galimybės ir taip toliau. Nu, sako, yra toksai labai populiariausias Lietuvoje ir Facebook'e ypač aktyvus žmogus, tai yra Marius Jansonas. Ir pasižiūrėjau šį iš karto Facebook'e, beje, jums patarimas, jeigu jums kažkas pasako apie kažkokį tai įdomų žmogų, knygą, filmą, iš karto, ta prasme, vat sėdėt, bendraujat su žmogum ir iš karto įveskit tiesiog ir viskas, nes po to tikrai pamiršit, plus Marius Jansonas, nu ir buvo tikrai nemaža tikimybė, kad aš pamirščiau jo vardą ir po to nesusekčiau. Tai aš iš karto įvedžiau, iš karto pakviečiau draugaut, pasižiūrėjau ir man veidas buvo labai pažįstamas, tai turbūt konferencijose esam. Persimėti keliais žodžiais, arba bent jau žvilgsnis, tai tikrai konferencija. Parašiau aš Mariju, sakau, labas Mariju, pas mane yra jauna auditorija, nesvarbu kiek metų, jauna, sakau, todėl, kad yra ir 16-mečiai, ir 18-mečiai, bet yra ir 30-mečiai, kurie yra jauni sieloj, tai pradinama dušiai, ir sakau, jiems reikalinga informacija. Davai pakalbam su tavim apie paskolas, pakalbam apie tai, kam reikėtų, kam nereikėtų skolinis pinigų, apie kreditus, apie tai, kaip sutaupyti, kokius bankus pasirinkti, ar įmant, pavyzdžiui, būstų į paskolą reikėtų apeiti visus bankus, ar užtenka 1-2 gerų pasiūlymų. Tai praeitą savaitę mes atsisėdom štai čia ir padarėm labai įdomų video, valandos trukmės, pakalbėjom absoliučiai apie viską, bent jau kas buvo, sakykime, aktualu tuo metu, pakalbėjom apie tai, iš tikrųjų, kokia dabar yra rinka nekilnojimo turto sferoje, ar reikėtų pamažu ruoštis kriziai, nes jau 10 metų mes gyvenam, sakykime, ekonomikos prieaugyje, tai yra labai geras rodiklis, bet dažniausiai yra tendencija ta, kad po 10 metų visada ateina bent jau nedidelis nuosmukis. Labai tikiuosi, kad nebus tokio nuosmukio, kuris buvo 2008-2009 metais, be abejo, bet visgi nuosmukis turėtų būti. Tai mes su juo pakalbėjome apie kreditus, ar verta imti kreditą, pavyzdžiui, kompui, telefonui, automobiliui, jeigu kažkas didesnio, kažkas keliauja netgi leasingu, tai vat, pakalbėjome apie tai, labai įdomus video. Iš karto prasitarsiu, bus 2 versijos šio video, bus iš valandos trukmės ištrauksim kokių 15 minučių, turbūt ir įdėsim viešai į YouTube'ą, visas valandos trukmės nesukarpytas video, įdomus su klausimais, atsakymais į akademikų klausimus, bus patalpintas į Zies Academy bendruomenę, turbūt sekantį, žinokit, pirmadienį. Tai va, draugai, kviečiu prisijungti. Taip. Toliau. Žiūriu, kas pas mus yra. Paramos fondas. Draugai, žiūrėkit. Labai trumpai papasakosiu. Galbūt kažkas pirmą kartą mato mano barzoto veidą ir galvoja, apie kokį paramos fondą jisai čia kalbės, apie kokią paramą, apie kokius gerus veiksmus, dalykus, darbus ir taip toliau. 16 metais mes padarėm gerą darbą, 17 metais padarėm gerą darbą, 16 metais tai surinkom pinigus, nuvežėm į onkologijos skyrių Santariškėse, kalėdų progą persirengė kalėdų senelių ir snieguolės su žmona ir į Salininkų dienos centrą taip pat nuvežėm žaislus. Po to 17 metais mes surinkom pinigus kartu su jumis, beje tikiuosi, kad jūs dalyvavot. Surinkom pinigus su jumis ir pradžiuginom 3 šeimas. Vienai šeimai padovanojom, tai barot bijau suklyst, man atrodo 11 vaikų buvo, bet 8 batų poros. Ar
11 vaikų ir 11 porų. O dabar nepasakysiu, bet nemažai batų naujų padovanojom, kadangi buvo jau, man atrodo, lapkričio mėnuo arba spalio pabaiga ir reikėjo žieminių batų, tai mes padovanojom tiek porų žieminių batų, kitai šeimai mes padovanojom dvigulę lovą, nes vienam nedideliam kambarį gyveno keli vaikai ir nebuvo lovos, jie kažkaip dalinosi vieną lovą. Tai mes už jūsų pinigus kartu su jumis nupirkom dvigulę lovą. O trečiai šeimai jau grinai aš iš tavo kišenės nupirkau skalbimo mašiną. Vėlgi, daugia vaikė šeima ir skalbdavo drabužius, rūbus visus rankomis. Nu, laiko gaišimas ir nu, suprantat, kad daug vaikų reikia visus prižiūrėti, maistą pagaminti ir dar jeigu skalbti rankom, tai aš manau, kad to nedėlėtų daryti. Tai jau skalbėjimo mašiną aš nupirkau už savus pinigus. Po to 18 metais, šiais metais, birželio 3 dieną, įvyko didelis mūsų seminaras, mėgama veikla lygų pajamos ir absoliučiai visi pinigai, kurie įkrito tą savaitę už Zydas Akedemi, sakykime, narystės, aš paaukojau visus pinigus. Visą pamirštų tą rajoną, žinokit, prie Klaipėdos kažkur rajonas, vaikų dienos centrui vėlgi. Ir beje, mačiau, praeitą savaitę jie patalpino nuotrauką ir užtagino mane ir Anastasiją ir Povilą Petrauską, su kurio kartu visą tai darėm. Atsiprašau, paukojom 800 eurų surinko, sakykim, jūs ir aš virš 200 dar pridėjau tam, kad būtų 1000 eurų. Tokia, sakykim, apvalesnė, gražesnė suma. Ir supratau, kad dabar vėlgi nauji mokslo metai reikėtų su visa bendruomenė, su Zydas Akedemi bendruomenė, su visais mano sekėjais susimesti, susirinkti, surinkti pinigus, bent jau ten po euro, po du, kas gali 10, 20, kas gali daugiau sumesti į bendrą katilą, sakykim, ir padaryti gerą darbą. Kadangi, nu, pas mane auditorija yra didelė. Ir ta auditorija 5 štukų Facebook'e, 3-5 tūkstančiai čia šitam YouTube'e, 13 tūkstančių Instagram'e. Nu, tam naudotis vien šitą auditoriją, kad, sakykim, lepinti save, savo ego, žiūrėkit, kiek aš laiko surinkau, kiek peržiūrų surinkau, arba vien tik tai pardavinėti, nu, irgi aš manau, kad yra neteisinga. Pas mane yra, sakykim, didelė auditorija, pas mane yra kažkoks respektas, aš daugelį iš jūsų tikiuosi esu autoritetas ir jūs suprantat, kad pinigus, kuriuos jūs mane aukojat, sakykim, nueina ne man į kišenę, ne man naujam automobiliu arba būtoje nueina tikrai tikslingai vaikams arba tiem paramos fondom, kam reikia. Todėl aš manau, kad daryti tokius gerus darbus yra būtina ir skelbti apie tai irgi yra būtina. Kodėl būtina skelbti apie tai? Todėl, kad aš jau apie tai pasakoju kelis kartus. Jeigu jūs darot gerą darbą, bet niekam apie tai nepasakot, žmonės nemato pavyzdžių. Jeigu aš padarau gerą darbą, aš netik visiems papasakosiu ir dar paprašysiu, kad visi pasidalintų mano video arba nuotrauką arba mano istoriją. Noriu, kad visi matytų, kad geri darbai yra daromi. Jeigu mes tyliai nedrąsiai darysim namų darbus ir gerus darbus ir niekas apie tai nežinos, tai ir nebus paskatinimas. Nu, pavyzdžiui, iš 3-5 štukų atsiras vienas žmogus, kuris pagalvos, blemba, žiūrėk, hebra susimėtė bent jau po euro, po du, surinko 800 eurų, Zydas 200 eurų primėtė ir 1000 eurų nusintė vaikų dienos centrui. Gal ir man gerą darbą padaryti? Bam, jisai yra paskatintas. Galbūt ne iš pirmo kaltro, galbūt iš antro, galbūt iš trečio. Tai vienas žmogus galbūt bus paskatintas. O jeigu iš 3-5 štukų bus paskatinti 2, 3, 5, 10, galbūt 20 žmonių. Ta prasme, tai yra tokia geometrinė progresija, augantis labai geras dalykas. Tai darysiu gerus darbus ir visiems pasakosiu, sakau, ir dar visų parašysiu, kad jūs pasidalintumėt po galais. Taip, paramos fondas. Grįžtu prie paramos fondo. Rinkti pinigus į savo sąskaitą yra nelabai protinga ir nelabai, sakykime, lengva. Visiems pasakot, kodėl renku būtent į savo sąskaitas, po to su mokesčių mokėjimu reikia atsiskaityti, su buhalterė reikia viską padaryti ir taip toliau. Dabar žiūrėkit. Pas mane buvo skausmas. Mes neradom tokio paramos fondo, kurio galėčiau 100% pasitikėti, kurio žmonės pažinčiau, kuriems galėčiau, sakykime, patikėti 1000 eurų, galbūt daugiau eurų, kad ir susekti, kad jie, sakykime, nuvestų visus tos pinigus ten, kur reikia. Galų gale nutariau, kad reikia įteisinti savo paramos fondą. Vakar buvau nuėjęs į Svedbanką, parašiau pažymą, įkūriau paramos fondą. Nuėjau į banką, parašiau prašymą, kad atidaryti sąskaitą, jie dabar svarsto, man atrodo, iki savaitės, iki dviejų trukmės tai gali užimti, kadangi jie svarsto ir žiūri, ar tai nebus pinigų plovimas, ar tai nebus kažkokia apgavystė ir taip toliau. Ir jeigu viskas ok, atidarom mums sąskaitą, padarau gražų tinklapį, landing page, padarau mokėjimus ir kiekvienas iš jūsų galės prisidėti eurų, dviem, trim, 10, 20, 100 ir taip toliau. Ir manau, kad jeigu jau rinksim, tai žinokit, surinksim apvalesnę sumą. Norėčiau jau surinkti apvalesnę, gerokai apvalesnę sumą ir turbūt šventėms jau tada
Turbūt gruodžio mėnesiui, Kalėdų proga, jau kelias šeimas tikrai pradžiuginti ir planuoju iš tikrųjų šį kartą skirti nematerialius daiktus, o nu, jūs 100 kartų turbūt matėt tuos straipsnius, tas istorijas tiek 15 minučių, tiek Delfi, tiek pačiam Facebook'e, kai žmonės dalinasi, kad, sakykime, mažas vaikas ten 5 metų, 7 metų, 12 metų, ten, sakykime, buvo kažkokios sunkios operacijos, jam reikalinga dabar reabilitacija, dar kažkas ir dėja valstybė to nekompensuoja ir prašo surinkti pinigus arba tai pačiai operacijai renka, ten, sakykime, kad galima išsaugoti vaikui kokį nors organą arba galima išsaugoti regą, dar kažką, bet trūksta pinigų ir dažniausiai sumos, žinokit, yra gana valios 15, 20, 30, 50 tūkstančių eurų. Vieną kartą rinkom pinigus mergaitį, kuri beveik nevaikščio, žinokit, ir tai buvo 2017 berods metai, pati pradžia 17 metų, bet operacija 110 tūkstančių eurų kainavo. Tiesą pasakius, aš žinojau, kad mes nesurinksim. Ir dabar netgi nežinau, koks yra rezultatas galutinis, bet nu, didžiulė suma, bet aš negalėjau atsisakyti, nes paprašė mano pagalbos ir mes nuvykom tenais, pabendravom su to mergaitė, pabendravom su tėvais, pamatėm, kad tėvai negeriantis, nevartojantis alkoholio, gerai gyvena, viskas okei, nu, bet įsivaizduokit 100 tūkstančių eurų, tai čia buto kaina reikėtų atiduoti už remontą ir nu, tiesiog to neįmanoma padaryti. Tai supratom, kad aš supratau, kad aš negaliu tiesiog pasakyti ne, atsisakyti ir viskas. Tai rinkom pinigus ir nežinau, kiek mes surinkom, bet tada ir laivą padarėm, ir video padarėm tikrai. Tikrai neblogas video, beje, YouTube dar galima tas rasti video, kurį talpinau. Taip, tai kūrėjau savo paramos fondą, sąskaitą tikiuosi atsidarysim per savaitę dvi ir pradėsim pamažu rinkti ir aš manau, kad nuo rugsėjo vidurio jau pradėsim rinkti pinigus ir gruodžio mėnesio, galbūt anksčiau, galbūt surasim kokį nors gerą, gražų atvejį žmonių, kuriems tikrai reikalinga operacija žūtbūt ir, sakykim, padės išgelbėti gyvybę organą ten pojūčius kažkokius ir reikia dabar ten, sakykime, 10 tūkstančių, 20 tūkstančių papildomai. Jeigu mes surinksim bent 500 eurų, tai 500 eurų yra visai geriau negu nulis. Plus paskatinimas bus didesnis ir pritrauksim kuo daugiau žmonių, galbūt kažkas tiesiogiai aukos jiems, kažkas aukos mums, mes pervesim ir taip toliau. Taip, papasakoju. Draugai, dabar papasakosiu jums apie kelionės. Mūsų, sakykime, tokia jau įsisenėjusi rubrika, ketvirtas video ir ketvirtą video iš eilės, aš jums pasakosiu apie savo kelionės šiemet. Italija. Pakalbėkim su jumis apie Italiją, bet pakalbėkim su jumis apie Šiaurės Italiją. Kada mes nuvažiavome į Neapolį, po to, kada grįžom, kada aš padariau tą video ir pasakiau, kad tai yra šiukšlynas, kad ten yra šūdai visur gatvėse, niekas nerenka ekskrementų ir taip toliau, man pasakė, tai vadimai, tu ką tu nežinojate, tai toks yra Neapolis, sako, tai yra tokia yra pietų Italija, jeigu tu nori pamatyti tikrą Italiją, sako, varyk į šiaurę, šiaurės Italija ir pietų Italija visiškai skirtingos valstybės, žymiai gražesnis kraštas, nu, sako, okei, mano žmonos gimtadienis yra birželio 23 dieną. Ir jinai, žinokit, visada svajojo pamatyti Veneciją. Nu kaip svajojo? Norėjo. Tarsi, jeigu mes apie kažką svajojom, tai mes darom viską, kad tą svajonę įgyvendintume ir viskas. Tai jinai labai norėjo pamatyti Veneciją. Ir kadangi mes nusprendėm jau praeitais metais, kad visus savo gimtadienius tolimesnius aš švesiu kažkur užsienyje, tai mano praeitas gimtadienis Barcelonai, šitas Italijai, Neapolį, ir jos gimtadienis artėjo, ir mes nusprendėm, kad nuvarysime su ją į Italiją. Pasižiūrėsim mes tą pagalais Veneciją, nes jinai labai norėjo tos Venecijos. Taip, tai nusipirkom bilietus į Milaną. Kadangi Ryanair'as neskraidina iki Venecijos, tai į Milaną, beje, skrenda lėktuvas ne į Milaną, o į Bergamo. Bergamo tai yra toks irgi gan nemažas miestelis ar gan gražus miestelis. Maždaug, man atrodo, apie 30 km iki Milano. Tai nuskridom iki Bergamo, vėlai vakare, skrydis bros buvo apie 7 valandą vakaro, man atrodo 10 valandą vakaro mes skrydom į Italiją, į Bergamo, ten pernakvojom ir sekančią dieną mes jau varėm iki sutraukinių, mes nusprendėm neimti automobilio, mes jau varėm iš Bergamo į Komo, prie Komo ežero. Komo ežeras, žiūrėkit, jeigu jūs niekada nematėt, turbūt, kad matė tos paveikslėlius, 100% kad matė. Tiesiog turbūt nežinot, kad tai būtent yra Komo ežeras ir kad tai yra toksai labai gražus regionas, kraštas šiaurės Italijoje. Komo ežeras yra Komo miestelis, didžiausias miestelis tame regione ir yra Komo ežeras. Toksai labai net
Išdžiuvo burna, bekalbant. Pailgas toks ežeras ir jisai įstabus tuo, kad jisai yra neįtikėtinų grožio. Italija, gražus kraštas, geras oras, visada saulėta, visada šilta, įdomus gražus žmonės. Kalnai, plus tas vanduo, plus visos tos vilos ir, pavyzdžiui, ant Komo ežero kranto, nu, kranto, sakykim, prie Komo ežero turi savo vilas tokie žmonės kaip Džordžas Klūni, kaip Gianni Versace turėjo, beje, prieš keletą metų buvo parduotas vienam rusų restauratoriui Arkadij Novikov, blembo, sumos ten kosminės, dabar nepasakysiu tiksliai už kiek, pas mane yra angliškas video padarytas, ten yra suma berods nurodyta, už kosminius pinigus buvo parduotas, Madonna gyvena prie Komo ežero, man atrodo Daniel Craig, tai yra James Bond naujausias, irgi gyvena kažkur prie Komo ežero, ta prasme tai yra labai gražus kraštas. Nuvyko mes prie Komo ežero, per Airbnb dviem parom išsinomavom būstą, žinokit, labai geroje vietoje, labai gražioje vietoje ir man atrodo per parą mums gavosi apie 110 eurų. Nenorėjom bookingų naudotis, nes viešbučiuose kažkaip pastaruoju metu mes neapsigyvenam, nelabai. Mums labiau patinka išsinomuoti per Airbnb butelį ir tas ta buitis, sakykim, jinai žymiai yra patrauklesnė negu tas pats viešbutis. Plius kainos atžvilgiu žymiai geresnis variantas. Tai labai geroje vietoje gavome tos tą butelį. Dviem dienom, man atrodo, 220 eurų kažkas gausi. Bet ten žinau, kad visur kainos tokios nemažos. Čia yra gan gera kaina, bet ir būtas buvo tikrai, tikrai labai geras. Nustabiai praleidom tas dvi dienas, vėlgi viskas vaizdžiai galite pamatyti mano video, nes vėlgi nupasakot jums žodžiais, koks ten yra grožis, beveik neįmanoma. Man labiausiai strigo tai, kad ten yra žmonės, vėlgi čia nėra priekaištas lietuviams, tiesiog yra taip, kad mes po Tarybų sąjungos laikų praėjo tik labai labai mažai laiko ir mes dar nepamatėm to turto, tų automobilių, sakykim, to uždarbio geresnio, to gražesnių namų. Ir kada lietuvis dažnas atvejs, kada jisai nusiperka gražesnį, naujesnį, galingesnį automobilį, prestižiškesnį, tai dažniausiai mes jį matom Vilniui sukantį ratus Vokiečių gatvėje, prie katedros, Gedimino prospektu važiuojant, dar garsiai muziką paleidžia, nu, bando pasipuikiuoti. Italai gyvena neblogai jau dešimtmečius tikrai geros ir pas juos tikrai galingų super automobilių yra žymiai, žymiai daugiau. Ir man kas patiko, identiškai kas buvo JAV. Įsivaizduokit, važiuoja žmogus ir nesvarbu kiek metų, ten 25 metų arba 5 metų. Važiuojasi Porsche 911, geras Porsche, 100 štukų eurų, 105 štukų eurų. Ir jisai, pavyzdžiui, prisiparkuoja prie kavinės, o tu sėdi visai netoli šalia gatvės. Ir čia prisiparkuoja tas Porsche ir išlenda bičas iš automobilio, kurio vertė kaip šitas būtas. Nu, galbūt netgi pigiau, kai kada ir brangiau. Ir jisai išlenda su paprastu veidu, su paprasta išraiška, jisai nebando gazuoti, jisai nebando ten kažkaip, o, tai pažiūrėkit, čia Porsche, čia pasukinėti kažkokį tai raktą ant piršto, dar kažką. Labai paprastai, jisai labai paprastai bendrauja, labai paprastai elgiasi, nepriduoda visiškai, sakykim, ten jokios pridėtinės vertėm nei tam automobiliu, nei tiem savo rūbam, kurie yra Dolce, Versace ir taip toliau. Ir va, tas kontingentas, būtent, kuris yra patys italai, kurie ten gyvena, plus visi austrai, šveicarai, prancūzai, kurie tenais atvažiuoja, man jis labai patiko ir prilipo. Yra nemažai rusų tenais, dažniausiai rusų yra netgi prastesni, sakykim, tuo atžvilgiu negu lietuviai, rusai labai mėgsta pasipuikuoti. Aš nesu gyvenime buvęs Rusijoje, bet esu girdėjęs tokių bairių, kad ten, sakykim, į verslo sutikimą, jeigu ateini ir ant stalo nepadedi paskutinio iPhone'o, čia rakto, Porsche arba Bentley'o, nu tai taip, į tave labai keistokai žiūrės ir turbūt, kad dylo tu kažkokio tai negausi. Bet tie patys rusai, kurie buvo ten, prie Komo ežero, tai žinokit, man labai patiko, jokių vėlgi, jokių nebuvo tokių, tai vadinama, rusiškų pontų, kad tipo, a, čia žiūrėja kažkoks anoks, čia Rolexas, čia kepurė visur Dolce, čia Armani didžiausiam raidėm. Ne. Santūriai visi gerai elgiasi, gražiai elgiasi, saugumo jausmas neįtikėtinas, 11-12 valandą vakaro gali eiti, visas miestas dar ošia, bet net tokiam kažkokiam diskotekom ir ten sakykime, tokiais. Ne, visi gražiai sėdi savo gurkšnoje arba stipresnius gėrimus, arba dažniausiai vyną, valgo skanų maistą, tai dažniausiai pizza arba makaronus, pastą ir žinokit, elgiasi nuostabiai. Tai Komo ežeras ir jo regionas mums labai patiko, dvi dienas tenais praleidom. Labai norėčiau tenai sugrįžti ir tikiuosi, kad tenai, žinokit, ir sugrįžim. Taip, judam toliau. Po to
po dviejų dienų mes sėdom į traukinį ir nuvarėm iki Milano. Milane mes praleidom dar dvi dienas, pats Milanas irgi labai didžiulis miestas, iš tikrųjų man sukėlė nuostabą, aš nesitikėjau, kad jisai tiek didelis. Ir suprantu, ten yra tokie pastatai, jūs pavyzdžiui išeinat iš geležinkelio stoties ir jūs taip nesuprantat, taip, jisai pats tokio dydžio, atsibirė didžiulį, didžiulį aikštė ir pats pati geležinkelio stoties yra tiesiog didžiulė ir tu supranti, kad oho, čia jau mastas. Nežinau, kodėl žmonės sako, kad Milane nėra ką žiūrėti. Man labai patiko Milanas, jisai didelis, modernus, yra daug parkų, yra labai daug gražių žmonių, labai daug vyrų apsirengusių bent jau marškiniais, aš jau nekalbu apie kostiumą. Dienos metu mes, pavyzdžiui, buvom ten dvi dienas ir dienos metu, pietų metu vaikščiodavom ir matėm, kad žmonės nu, eina tiesiog pietauti. Tai žinokit, tiek daug kostiumuotų vyrų aš nesu matęs turbūt netgi filmuose, nu nebent ten, žinau, Wall Street'ą kokį nors rodo, New York'e arba Manhattan'ą. Labai daug kostiumuotų vyrų, visi prisižiūrintys, labai gerai atrodo, pasitempę sportiški, moteris irgi, visi beveik ant su aukšto kulniais, sijonai, suknelės, vis. Labai gražus kontingentas, labai gražus žmonės, labai prižiūrintys save žmonės, man tas labai patiko. Ir pas miestas didžiulis, sakykime, iš vienos pusės tai tarsi džiunglės tokios, galbūt ne tokie aukšti pastatai kaip Amerikoje, bet gatvės, sakykime, ir vienoj pusėje, jeigu nėra parko, tai labai daug žmonių, labai daug automobilių, labai daug pastatų ir būtent verslo klasės. Iš kitos pusės parkai, didžiuliai parkai, visi su šunim, visi gerai praleidžia laiką. Vienam parke buvo iš vis, buvom neįtikėtinas parkas, rugsėjai pasirodys video, ten buvo vežlių belė kiek, žuvų gražių belė kiek, mini akvaparkas toksai. Nu, tikrai, Milanas man paliko didelį įspūdį. Nu ir be abejo, viena iš pagrindinių priežių, kodėl mes važiavom netgi į šią kelionę į Italiją, būtent ir į Milaną, dėl to, kad birželio 25 ar 6 dieną, dabar netgi nepasakysiu tiksliai, birželio 26 dieną buvo Shinedown koncertas. Shinedown koncertas, tiek iš jūsų, kas mėgsta roką, bet tokį ne hard roką, bet tokį vidutinio sunkumo, sakykime, roką rekomenduoja Shinedown. Neįtikėtina grupė, gaudžiau aš ją metus laiko ir pamačiau, kad jie koncertuoja Milane, pasižiūrėjau, kad nedideliam tokiam klube, o ne kažkokioj arenoj. Žinojau, kad bus jaukus vakaras, kad jaukus koncertas bus, bus labai geras garsas ir žinokit, Hebra atgrojo pusantros valandos. Neįtikėtinai. Ta prasme, ant tiek daug energijos buvo, ant tiek padaryta viskas, nu, va taip padaryta, su publika, bendravimas. Dai, nu, viskas buvo tiesiog super. Aukščiausios klasės atlikimas, pusantros valandos koncertas, nu, tik tai du pirštai į viršų, jeigu mes kalbam apie Shinedown koncertą. Taip, judom toliau. Po Milano, po dviejų dienų Milane, mes nuvarėm, jau tada sėdom į traukinį ir mes jau tada nuvarėm į Veneciją. Venecijoje praleidom dvi dienas, bet su viena nakvynė. Venecija, žinokit, labai keistas miestas. Rekomenduočiau kiekvienam iš jūsų tenais nuvaryti, bet jisai biški laužo proto. Suprantat, kada jūs atvykstat į Veneciją, jūs kaip ir žinot, kad tai yra miestas ant vandens. Bet aš bent jau netikėjau. Nu, tarp, ant vandens, kažkokie tai kanalai bus. Tiesiog ne ta žodžio prasme, ten yra miestas ant vandens. Išlipat jūs iš traukinę, išeinat iš geležinkelio stoties, viskas, iš karto matot vandenį. Ir mes ėjom, mums reikėjo eiti 3,5 km iki mūsų viešbučio, jau tenas mes numavomės viešbutį. Žinokit, aš prakeikiau tą kelią. 3,5 km mes ėjom turbūt valandą, galbūt netgi daugiau. Dėl to, kad 20 tiltų turbūt perėjom, kiekvieną kartą per tiltą, kai perinat, pasiimat savo čemodaną, perkeliat, einat toliau. Gatvelės labai, labai siauros gatvelės, GPS'as labai keistai tenais veikia telefone, labai daug posūkių, arkų, bromų ir taip toliau. Pasukti ne ten yra labai lengva ir labai daug žmonių. Ir įsivaizduokit jūsų čemodanais, labai siaura gatvė, kiniečių, rusų, daug jie ten fotkinasi, žiūri ir taip toliau, ir jūs tenais braunate su savo daiktais į savo viešbutį. Žinokit, prakeikiau aš tą kelią, man jisai buvo toks, nu aš galvoju, kad pogalais. Bet pasirinkimas buvo labai paprastas. Faktas, kad ten nei vieno automobilio nėra, nes tiesiog nėra kur važinėti automobiliams. Tai galima buvo įsigyti, kuriuo beje mes būdu ir pasirinkom važiuoti jau atgal į geležinkelio stotį iš mūsų viešbučio sekančią dieną. Tai pasirinkimas buvo labai paprastas. Reikėjo paimti tiesiog biletą nusipirkti ir su laiveliu, jisai tarsi, nu ne tarsi, o iš tikrųjų yra viešas transportas, jisai važiuoja visais tais, sakykim taip, ne kanalais, bet
tvenkiniu, netgi ne upe, nu tvenkiniu, vandeniu važiuoja ir sustoja ir jūs išlipat ir labai geras susisiekimas. Tai va, tai beveik žinokit prakeikiau. Tai visą dieną mes tada Venecijoje, o sekančią dieną mes nusprendėm, kad mes eisim į kitą pusę. Įsivaizduokit dabar, kaip jums čia nupiešti. Įsivaizduokim Veneciją, čia yra jau vanduo, ne? O čia yra Venecija. Šitoj pusėj, iš čia mes, pavyzdžiui, čia yra geležinkelio stotis, čia, blepa, netgi ne taip reikės piešti. Nes Venecija yra, va, tai šitos pusės Venecija. Čia yra Italija, čia yra vanduo, čia yra Italija, čia yra Venecija. Su traukiniu mes atvažiavom štai čia, išlipom ir mes ėjom, ir jeigu va tokia visa Venecija, mes vienoj pusėj buvom. Sakykim, taip labiau apatiniai pusėj buvom. Tai va ten daug kanalų, daug parduotuvių, daug turistų, ten kosmosas. Ir ten vien vanduo. Sekančią dieną mes nusprendėm paeiti šiek tiek į viršų. Atsikėlėm anksti labai ryte, 6 valandą ryto turbūt atsikėlėm. Ir mes nuvarėm į kitą Venecijos galą. Ir žinokit, mes pamatėm visiškai kitą Veneciją ir rekomenduočiau jums taip pat padaryti. Mes pamatėm visų pirma žemę, tai reiškia, tenais jau auga, ten yra žemė, draugai. Ten jau auga medžiai, krūmai, ten yra žemė, ten jau galite vaikščioti žemę, o ne asfaltu. Ir tenais yra mažai labai turistų, ten yra ir jachtos, ten yra ir laivai, ir ten jau yra paprasti žmonės. Ir ten yra mokyklos, ten yra mokslo įstaigos. Ten yra daug vaikų ir ten yra paprasti namai. Tai vat ta Venecijos dalis man patiko netgi labiau, sakykime, negu ta populiarioja arba labai mėgiama būtent turistų Venecija. Tai rekomenduočiau visiems aplankyti būtent šį kraštą. Tikrai gražus miestas, bet nepatingėkit, nuėkite į vieną pusę ir po to nuėkite į kitą. Visiškai du skirtingi miestai. Jeigu vienas tik tai laikosi grinai ant vandens, jūs nesuprantat, kaip ten žmonės gali gyventi. Ir, nu, tiesiog protė, jūsų protė tas iš pat pradžių kažkaip rezonuoja. Tu negali suprasti, kaip taip gali būti. Tai kitoj pusė jau yra žemė, jau yra kažkokie tai augalai, jau yra kažkokie tai medžiai. Ir ten jau yra visiškai kitokia Venecija. Rekomenduočiau aplankyti šį miestą, šį nuostabų miestą ir pasižiūrėti abi jo puses. Beje, jeigu mes ten prabūtumėm turbūt visą savaitę, tai turbūt dar pamatytumėm dar kitą dalį šio miesto ir dar 50 jų atspalvių. Taip, prabuvę tenais 2 dienas, vieną nakvynę, mes išsiruošėm į Veroną. Tai buvo prieš paskutinis mūsų apsistojimas jau Veronai. Veronos miestas labai keistas. Mums sakė, kad irgi labai gražus. Ir mes, žinokit, vėlgi nuvykom tenais traukiniu, išlipom iš traukinio. Ir mes kažkaip taip pasižiūrėjom, pradėjom pasibaisėti pamažu. Nesupratom, ėjom link, mes jau link savo viešbučio. Vėlgi, apie 3-4 kilus, man atrodo, reikėjo eit. Mes mėgstam vaikščioti pešiom labai daug su mano žmona. Visų pirma, tai kai vaikštai ir kažkur eini, tai matai miestą geriau negu važiuotum automobiliu arba traukiniu. Tai mes visada pešiom iki mūsų arba viešbučio arba iki mūsų buto. Per Airbnb mes vėlgi išsinuomavom ir Veronoje butelį. Viena nakvynė, man atrodo, irgi apie 100. Ai, brangiausias. Verona, po galais, kažkodėl buvo brangiausias miestas palyginus su būstu. Tai man atrodo 120 arba 130 eurų. Ir kol mes ėjom tas geras 40 minučių, mes, žinokit, pasibaisėjom. Mes publiką kažkokią tai pamatėm, kontingentą žmonių mums nelabai suprantamų ir nelabai patrauklių, sakykim, nesupratom. Gerai, atvykom, išsipakavom daiktus ir nuvarėm iki centro, iki Veronos centro. Ir tenais, žinokit, jau visas tas grožis mums ir atsiskleidė. Veronoje labai gražus miestas. Pats centras jis yra mažesnis. Jis yra žymiai mažesnis, sakykim, ir netoks platus kaip Milano centras, kur galima vaikščioti. Ir ten, sakykim, tikrai kilometrais galite vaikščioti vieną ir kitą pusę, plus parką ir taip toliau. Tai Veronos centras yra labai nedidelis. Ten yra ta arena, Veronos arena, žymioji, kuri išsilaikusi ten. Blema, dabar mėlau sumiluoti, man atrodo, virš 2000 metų tai arena yra. Beje, tą vakarą, kada mes buvom, tai buvo biros penktadienis, tada vyko kažkokia tai opera ir mes pamatėm, nu, video pamatysit, didžiulės ten tiesiog kosminės eilės, nu, ten, nežinau, nu, gal 200 žmonių, gal 300 žmonių eilė, visi gražiai apsirengėsi, visuokit, frakai, smokingai, suknelės, moteris stovi laukė ir laukė būtent įėjimo į tą areną, nes tenais jau vyko kažkokia tai opera. Pats miestas labai gražus, būtent tas centras mums labai patiko ir kada mes jau ėjom atgal, mes, žinokit, vėlgi tuo pačiu keliu ėjom atgal į savo butą, kaip ir ėjom iš nuo geležinkelio stoties. Visiškai kitom akim mes pamatėm Veroną, visiškai kažkaip kitaip ir
žmonės kažkokie tai draugiškesni patapo ir šiaip viskas buvo super. Beje, Veronų yra dar viena pilis, kadangi aš nesu didelis mėgėjas muziejų arba kažkokių faktorių, kai man pasakoja, ten šitai piliai yra ten tiek ir tiek metų, šita tvirtovė išsilaikė ten nuo 13 amžiaus, nežinau kiek metų tai tvirtoviai, bet mes įėjom tenais, pati tvirtovė vadui nelabai buvo įdomi ir gražiai, bet po to buvo galima užlipti ant viršaus ir ten, sakykime, kur jau sargai visi, kur lankininkai stovėjo ir gynė tą tvirtovę, tai tenais jau galima buvo vaikščioti. Po tenais, žinokit, jau buvo grožis. Buvo visų pirma labai aukštai, galima buvo aukštai pakilti ir pasižiūrėti visą miestą ir visas miestas buvo jums kaip ant delnų. Ir matėsi kai kurie, sakykime, tokie kaip nu, piliakalniai, turbūt piliakalniais galima būtų pavadinti nedideli iškilimai, kur stovėjo irgi labai gražas, neįtikėtini namai. Tai vat ta pilis, ta tvirtovė yra wow. Ir po to mes išėjom pro kitą pusę, praėjom pro tokį tiltą, ten upė buvo labai negili. Ir turbūt pasakosiu jums dar vieną įdomybę su Italija. Ir aš nežinau, kaip paaiškinti šitą fenomeną. Jūsų sveikatą. Taip, Milanė mes nematėm, bet Komo ežeras, važiuojant iš ten ir ten pro ten, per visą Italiją važiuojant, matėm dar kelias upės. Veronos upė, pati Venecija, aš jums rimtai sakau, čia joks photoshopas, čia jokia apgaulė. Vanduo yra žaliai melsvos spalvos. Kokio velnio aš neįsivaizduoju. Nu, okay, kalbam apie Veneciją. Nu, galbūt tie kanalai, galbūt ten žydė tas vanduo, dar kažkas užsistovė, kažkas sakė, kad smirda, bet mes nejautėm to kvapo. Galbūt dėl to jisai žalės tas vanduo. Bet upėse, suprantat, upė, plati upė, ir vienur jinai gilesnė, kitur jinai gilesnė. Bet tokios spalvos vanduo kaip Italijoje aš niekur nemačiau. Pas mus, pavyzdžiui, Vilniuje, Kaune, visoje Lietuvoje, upės spalva yra kokia. Nu, tokia ruda, nu, nelabai patraukli akiai. Pogalais Italijoje, upės ir tvenkinių spalva, Komo ežeras pats, žaliai melsva spalva. Ką jie ten daro, kokių jie ten miltelių pripila į tą vandenį, aš žinokit neįsivaizduoju, ta pati Verona. Išeinam mes iš pilies, praeinam pro tokį didelį tiltą, gražą, nusileidžiam į apačią. Žiūriu, kad nu, pogalais žalios spalvos, žaliai melsvos spalvos tas vanduo. Nusileidžiu, galvoju, pasižiūrėsiu, kodėl taip yra ir ar iš tikrųjų taip yra, ar čia iliuzija. Nu, iš tikrųjų taip yra. Ir va, nu, okay. Turbūt žydi kažkokie tai augalai, dar kažkas žydi. Bet nu, kur mes buvom, kiek mes matėme vieną pusę upę, kiek mes matėme kitą pusę, visur buvo tiesiog akmenis ir viskas, jokios iš vis nebuvo floras, absoliučiai jokios. Ir aš galvoju, kodėl? Ir aš žinau, kad neturiu iki šiol atsakymų, kodėl žalias vanduo. Jeigu jūs žinot, kodėl vanduo Italijoje žalias, melsvas, mėlynas, parašykit komentaruose, man labai įdomu išgirsti jūsų nuomonę. Ir galbūt jūs tikrai žinot faktais paremta kažkokia tai nuomonė, kodėl taip yra. Taip, nu viskas, Italija, žinokit, nu tikrai labai gražus kraštas, ypač šiaurės Italija, mes aplankėm, taip, tai buvo Milanas, Komo ežeras, Venecija, Verona ir sekančią dieną grįžom į Bergamo ir išskridom į Lietuvą. Mes prabuvom tenai 7 dienas, žinokit, žinot, ko man patinka kelionės? Man patinka kelionės tuo, kad tu pasiimi tiek daug iš šitos kelionės, atrodo ir nelengva, ir sudėtinga. Mes ten po 30 km per dieną beveik viniodavom ant savo dviejų. Bet žinokit, nu wow. Ir at mes kada jau ėjom atgal į Bergamo, kada atvažiavom traukinį ir ėjom link oro uosto, ten labai netoli, vėlgi, valanda kelio turbūt, geras oras buvo, mes prasėjom. Ir mes jau tada prisimindavom tą laiką ir buvo tokia, jau tada, žinokit, nostalgija tokia, kad blemba, kaip buvo gerai. Ir dabar aš prisiminiau, dabar jums viską pasakoju, iš naujo viską išgyvenau. Ant tiek buvo gera. Nežinau, man kelionės yra numeris vienas. Jeigu kažką gyvenime reikėtų daryti, tai keliaučiau, žinokit, nu, visas pasaulis yra toks didžiulis, jis yra toks gražus, ir žmonės įdomus, ir gražus, ir protingi, ir savotiški. O gamta, tai aš iš vis tyliu, žinokit. Rekomenduoju visiems keliauti ir minimalistiškai keliauti. Mes su vienu lagaminu, ten keli šortai, keli marškinėliai ir viskas. Be mašinos, su traukiniais, nu, wow, blemba, kaip noriu dar kartą. Dabar norėtumėm po Europą dar šiek tiek pakeliauti, galbūt jau automobiliu, kaip mes tai darėm 2013 metais, tai nu, tikrai labai labai norėtumėm tą padaryti ir tikiuosi mums dar šiemet pavyks tai įgyvendinti, nuvaryti iki Prancūzijos, pasižiūrėti Austriją. Austrijoje, Šveicarijoje dar nesam buvę, labai norėčiau pamatyti tą kraštą, tai
kelionės yra, žinokit, pasaulio stebuklas. Gamta, visas pasaulis yra neįtikėtinis. Ir jį reikia žiūrėti, jį reikia pažinti. Nežinau, kaip jums, bet man kelionės yra numeris vienas. Tai yra bene svarbiausias dalykas visame gyvenime. Jeigu yra verta dėl kažko gyvent, nekalbant apie sveikatą, apie save, apie savo šeimą, tai dėl kelionių, žinokit, dėl pasaulio pažinimo. Taip. Žiūriu, kad 5 minutės jau prakalbėjau. Reikia pamažu jau turbūt ryšti. Taip, knygas. Draugai, šiandien pakrekomenduosiu jums knygą Marshallo Goldsmito Triggeriai. Ar knyga kažkokia tai labai nuostabi, įstabi ir kažko... Ne, kaip ir visa verslo arba populiariosios psichologijos knyga, jinai nėra kažkokia tai ten super wow, dar kažko. Išskirčiau iš tokių knygų, kiek esu klausęs ar skaitęs, Napoleon Hill'as tik ir būk turtingas. Visos kitos knygos yra šiek tiek prastesnės. Bet įdomumo dėlė, žinokit, pasakysiu jums vieną dalyką. Ir čia aš jau iš praktikos iš savo pasakysiu ir iš tų žmonių, su kuriais bendrauju, kurie yra sėkmingi įvairiose sferose žmonės. Žiūrėkit, atrodo, tie seminarai, į kuriuos jūs vaikštot, neduoda kažkokio ten wow efekto. Knygos, kurias jūs skaitot, neduoda wow efekto, netveria akių. Nu, dažniausiai tai padaro. Filmai, seminarai, mokymai, YouTube video, intervai, dar kažko, atrodo, neduoda tokio puf, ir jūs kažką žinot. Bet tie, kurie vaikšto į seminarus, į mokymus, į kursus, kurie skaito arba klauso knygas, kurie dalyvauja mokymuose, kurie žiūri video, kurie intervus žiūri su įdomesniais žmonėmis ir taip toliau, viskas susideda, žinokit, kažkaip į visumą susideda ir gaunasi taip, kad tu tą darai ir tu esi sėkmingesnis. Ateina idėjos ir tu negali atsekti, kad būtent po to video atėjo ten tiek ir tiek idėjų. Galbūt viena kita idėja atėjo būtent pamačius tą video arba perskaičius tą knygą. Bet dažniausiai reikia 5 knygų, 10 seminarų, 30 video ir galų gale viskas susideda, žinokit, tą sėkmę ir galų gale susideda viskas į laimę. Šiandien parekomenduosiu jums Marshallo Goldsmito knygą Triggeriai. Man labiausiai patiko ir įstrigo mintis apie tą, kad Marshallas, tai yra autorius, priveda tokią, sakykime, tokį labai įdomų netgi paaiškinimą ir netgi pasiūlymą tokį padaro. Kiekvieną kartą, jeigu jūs kažką darote ir turite tikslą arba svajonę, gale dienos tiesiog save paklauskite, ar aš padariau šiandien viską, ką galėjau, kad pasiekti savo tikslą. Žinokit, aš savęs klausiau, kiekvieną dieną galiu klausti, kiekvieną mėnesį, kiekvieną valandą galiu klausti. Dažniausiai atsakymas yra ne. Aš nepadariau viską, ką galėjau. Ir įvairiausių blokų yra. Tai ką pagalvos visgi kiti, kad čia galbūt yra negražau taip daryti, galbūt nereikia taip reklamuotis, galbūt per daug reklamos, galbūt per anksti, per vėlų, dar nežinau kaip, dar trūksta patirties, dar trūksta žinių, informacijos, dar kažko. Bet jeigu jūs kiekvieną dieną savęs klausiate, ar aš padariau viską, kad pasiekčiau savo tikslą, tai galų gali jūs pradėsit tikrai daryti daugiau. Ir aš pastebėjau jau ant savęs tą dalyką labai perkelti, ne tik, kad perkelti, kitokių būdų, bet aš klausiu savęs jau to porą metų. Kai tik pradėjau verslauti, kai pradėjau savo verslą pirmą daryti, aš savęs visą klausiau. Ar aš padariau šiandien viską, ką galėjau? Arba bent jau aš priartėjau prie tos ribos, kai galėčiau padaryti viską, ko reikėjo, kad pasiekti savo tikslą. Žinokit, faktas, kad pradeda daugiau daryti, pradeda rodytis pirmieji rezultatai ir toks jūs įsisukat, kaip medžiagų apykaita žmogaus pagerėjo ir jūs daugiau valgot, greičiau viskas virškinasi, geriau jaučiatės, taip ir čia viskas įsisuka. Daugiau darot, daugiau pasiekėt, daugiau motivacijos, dar daugiau darot, dar daugiau pasiekėt, dar daugiau motivacijos ir tada jūs jau varot kaip automobilis, geras, kaip geras, super greitas automobilis, jūs tada varot ir pasiekėt savo tikslų. Kaip visada, su nuolaidų kodu ZIZAS, Marshallo Goldsmito knyga, vietoj beveik 13 eurų, jums kainuos tik 4,99 audiotekoj. Taip, iš knygos rekomendacija daviau iš serialų. Grįžau prie Billions, pasižiūrėjau 2 serijas, dabar 3 užbaigiau seriją žiūrėt. Super, o dabar limpa. Žinokit, kai tik pasirodė vėl šitas 3 sezonas kova, turėjau daug darbų. ZIZAS Academy tada buvo kažkas neįtikėtino, ten buvo virš 800 berods narių ir labai daug naujų buvo, labai daug reikėjo mokymo organizuoti. Tada kažkaip aš pirmą seriją, man atrodo, įpusėjau ir kažkaip numečiau ir po to nebuvo noro pratesti žiūrėti šito serialo. Dabar pratesiau Billions serialą, tikrai rekomenduoju. Geras, nerealus, protingas serialas ne visiems, bet išmanantiems, norintiems įdomesnių, gilesnių tiek dialogų, tiek problemų sprendimo būdo, tiek netgi pamokslavimo vienom arba kitom temom, vienu arba kitokiu klausimu, rekomenduoju Billions. Milijardai, lietuviškai. Taip. Ir noriu jums visiems priminti. Draugai,
Rugsėjo 2 dieną, tai yra ateinantis sekmadienis, startuoja mano 8 transformacija. Draugai, tikrai šį kartą bus paskutinė transformacija už tokią kainą, 10 savaičių tik tai 27 eurai. Negaliu rinkti 50 žmonių grupę, nes visiems nespėsiu suteikti tik dėmesio, kiek aš norėčiau, todėl po šios transformacijos aš jau kelsiu kainą iki 150 eurų. Šį kartą paskutinė transformacija už 97 eurus. 97 eurų 10 savaičių. Gausite 1,5 valandos trukmės seminarą, po kurio jums nereikės daugiau niekada kreiptis pas mitybos specialistą, kad jisai jums sudarytų mitybos planą ir taip toliau, nes jūs suprasite, kaip veikia jūsų organizmas, jūs žinosite, kokie yra baltymų šaltiniai, kokie yra angliavandeniai šaltiniai, kokie yra riebalų šaltiniai, ką, kokiais kiekiais, kada, kiek ir kodėl vartoti ir patys savo sudarysite mitybos planus. Pas mane, kas dalyvauja transformacijose, visi sudaro patys savo mitybos planus, aš tik tai patikrinu, ar viskas ok ir jie judo toliau. Sporto programas duosiu per 10 savaičių, kiekvieną savaitę darysiu live transliaciją, apžvelgsiu jūsų rezultatus, parekomenduosiu kažką pakeisti ar ne, atitinkamai ar yra rezultatas, ar mažas rezultatas, arba galbūt mes stovim vietoj. Pavyzdžiui, sakau, čia šiek tiek sumažink angliavandenius, dabar pridedam kardio, arba pakeičiau sporto programą. Iš 15 pakartojimo darom supersetus, arba darom 3 setus, arba darom, sakykime, viską lėtai. Taip kad, draugai, visiems rekomenduoju. Šį sekmadienį, rugsėjo 2 dieną, startuoja mano 8 transformacija, linką palieku, aprašyme 97 eurų 10 savaičių, sumokat ir 2,5 mėnesio aš jūs prižiūriu ir pažadu, kad pasieksim jūsų tikslų. Vieni nori mest, kiti nori augint, sporto programos bus skirtingos, mitybos planai bus skirtingi, bet visi būsim uždaroj grupiai, uždaroj bendruomenį, kur galėsite dalinti savo motivaciją, savo dainom, filmais, serialais, kurie motivuotų paskatintų jūs judėti, receptais, pabendrausim, laivą darysim ir taip toliau. Visiems rekomenduoju, draugai, 8 transformacija. Čia vyrams, o moterims, su moterimis dirba mano žmona, Anastasija. Tai irgi paliksiu nuorodą, kaip susiekti su Anastasija, merginom. Merginos, tai ten iš vis tokių kosminių rezultatų pasiekė ir tokias žinutės parašo, kad po 3 metų įlindau į savo suknelę ir ten su ašarom rašo tas žinutės. Tikrai padedam žmonėm sveikiau, geriau ir laimingiau gyventi. Taip, viskas, draugai. Gerai. Gero jums, nežinau, kokios dienos, kada jūs klausot, čia yra pirmadienis arba antradienis, rytas arba vakaras. Visiems dėkoju, kad išklausėt, pasižiūrėjot šitą video, sekite mane Instagram'e ir lauksiu visų jūsų mano naujo transformacijoje rugsėjo 2 dieną. Geros, darbingos, prasmingos savaitės. Iki.